Sveiki, štai pradedame naują vlogą iš Kauno. Atvykome į Kauną švęsti savo lavinių vestuvių. 10 metų, kaip esame santuokoje, tai atvykom čia. Ir nepradėjom taip, kaip įprastai. Ir dabar eisime į tokią kavinukę atšvęsti, kur mums labai vieną kartą patiko. Taip, bandom čia jau trečią kartą filmuoti, nes galvom, kad sugedo mikrofonai, juos tiesiog reikėjo įjungti. Aš vis dar pamirštu. Nes nauji mikrofonai. Tai dabar jau trečias bandymas ir atvykome čia dėl to, kad šiandien yra rugpjūčio 9 diena, taigi mūsų vestuvių metinės rugpjūčio 9. Ir dar kitas dalykas, aš šiandien buvau pas odontologą ir mano dantukas nebeatskilės. Tai dabar žinok, kad nuotraukoje visur įsišėpė. Drodau dantis, nes man labai gražu, kai padarė dar gražiau negu buvo. Nes mano tas dantis, kur nutrupėjo, tai buvo toks permatomas. Tai va tiek. Atėjome visai kitą kavinę, negu žadėjome. Visai patinka. Ir pigesnė patiekalai, bet pažiūrėsim kaip skonis. Visam buvo labai skanu, čia dar nebandėm. Tai va, atneš mums kepsnių ir mes čia pavargysim. Ir dar paskui pažiūrėsim, gal kokį desertą suvalgyt. Ir tada nežinau, ką veiksim toliau, galbūt pasivaikštysim po Kauną. Dabar užsisakėme gildijos kepsnių. Nežinau, ką tai jie iš tikrųjų ypatingi, bet paragausime. Ir čia yra iš dienos pietų menų. Ir visai turėtų patikti. Bet čia yra ne ta kavinė, kaip aš sakiau, kur norėjome būti, bet galbūt mes pakeisime savo nuomonę. Ir mums patik ši kavinė. Tai ši kavinė turi dienos pietus. O dienos pietus, kaip žinot, jeigu užsisakot iš dienos pietų meniu, tai yra pigu. O kodėl turėtų kepsnis būti pigus, jeigu nebūtų, na taip, jei nebūtų dienos pietų, kepsnis būtų brangesnis. Tai kodėl valgyti brangesnį kepsnį, jeigu tai yra dienos pietus ir galima nusipirkti pigiau. Paragausim, man tai truputį trūksta čia. Žiūriu, labai mažai salotų duoda, bulvių košės, nu kaip kaip ir priklauso. Ir kepsnys lyg kažkoks apkeptas lyg ar kiaušiniu, ar miltais turbūt. Sūris, sako vyras, jis yra labiau atskiria. Jis aš dar nebandžiau pjauti. Na ir mes čia pavalgysim kaip ir dienos pietus ir tada keliausim kažką veikti. Tai dabar norėčiau paragauti. Todėl atsisveikinu su jum kuriam laikui ir susimatysim vėliau. Ką tik pavalgėm, tai dabar ką aš galėčiau pasakyti apie šitą patiekalą. Tai yra tai, kad yra labai skanu, ir labai skanu, kad yra su sūriu kepsnys, bet man trūko bulvių košės ir salotų, nes visko yra įdėta, bet ne tokiamis proporcijomis. Mėsos turi visą laiką būti mažiausiai, o vis daržovų. Taip gali. Jo paliktau, tai įdomu. Tai va, tai man trūko garnyro, tiesiog arba garnyro, arba salotų. Buvom per mažos porcijos, bet kad skanu, tai tikrai skanu. Na ir mes dabar dar norime užsisakyti čia desertą. Tai laukiam, kad atneš meniu, kad galėtume užsisakyti desertą. Ir aišku, aš tai visada pristėliuoju savo stalą ir dabar aš va, turiu tik servetėlę nuvalyti. Suvalau su stalą. Nes aš nemoku valgyti iš lėkštės kaip žmogus. Aš valgau kaip beždžionė. Nu va, toks humoras. Tai dabar mes dar pavalgysim desertą ir tada jau eisim kažką kitą veikti. Bet gali būti taip, kad mes Kaune daugiau nieko nerodysime ir tiesiog susitiksime kitame video jau Alytuje. Bet dar nežinau, ar kai atneš desertą, mes pafilmuosim, turbūt pafilmuosim, parodysim desertą. Ir tada po deserto jau bus kitas video iš Alytaus. Nes iš tikrųjų yra dalykų, kurių tiesiog nenorime rodyti, kad ką mes veikiam ir dėl to Kaunas tuo ir baigėsi. Kutinis patiekalas, kurį užsisakėm, tai yra šokoladinės tortas iš dienos desertų. Tai kai būna dienos pietus, tai vat būna ir dienos desertai. Pasirodo, čia yra ir įeina kartu šokoladinis tortas ir kava. Juoda kava. Tai mes ir pasiėmėm šitą. Tai dabar paragausim. Aš be cukraus, be torto, tai mėgstu su cukrumi.
Nu, iš to to neištrauksiu cukraus, kad būtų nesaldus. Bet šokoladinis mano yra pats mėgstamiausias. Tai va, tai dabar pavalgom ir kaip ir viskas. Nes mes jau ir susimokėjom ir dabar galėsim keliauti savo tikslų kitų. Ieškoti, dabar paragaunu ir paskui jums ar skanu. Nu kaip gali būti šokoladas neskanus? Sveiki, mylėjai. Kaip ir sakiau, Kaune būdama, kai šventėme mūsų vestuvę alavinės metinės, sakiau, kad kitas reportažas bus iš Alytaus. Ir iš tikrųjų, net ne kitą dieną reportažas, va dabar, nu, ne reportažas, aš taip vadinu, bet va šitas video vaizdo įrašas jau yra daromas. Praėjus net kelioms dienoms po grįžimo iš Kauno ir dabar yra 14, man atrodo, diena. Taip, 14. Rugpjūčio 14. O Kaune mes buvom 9 dieną. Tai daug laiko praėjo, žinom, kad jūs pasilgot vlogų, bet aš dabar vat, kaip tik tai galėsiu papasakot daugiau, negu parodyti. Tai dėl to vat, prisėdau. Truputį nekreipkit dėmesio, kad tamsus video, nes iš tikrųjų čia yra profesionaliai filmuojama ir kai tamsu, tai ir filmuoja tamsiai. Jeigu noriu, kad būtų šviesu, galiu užsidegti šviesą. Tai vat, trūksta šviesos. Tai norėjau ką pasakyti, kad kelias dienas, tai turbūt jau kokias 3 ar 4, man yra šiek tiek padidėjęs spaudimas ar pulsas padažnėjęs. Geriau ir vaistus, kaip vaistininkė pasiūlė. Ir dabar šiandien einu daryti kraujo tyrimą. Ir paskui į penktadienį, nes ketvirtadienis yra nedarbo diena, penktadienį einu pas gydytoją 12 valandą. Tai va, tai pažiūrės, ar gali būti kažkas susiję su kraujo tyrimais, tas mano šokinėjantis spaudimas. Jis nėra tragiškai didelis, kad ten būtų 200 kažkiek. Bet nu jau toks, nu vis tiek kažką reikia daryti, nes ir pulsas muša virš 90, tai irgi negerai. Tai va, tai šiandien kraujo tyrimai, o penktadienį pas gydytoją. Ir kaip žinote, poliklinikoje filmuoti negalima, todėl nefilmuosiu. O dar gal kažką šiandien nuveiksiu, nežinau, pasvaikščiot, gal reiks su kiviuku. Vyras išvažiuos, aš pabūsiu trupučiuką viena. Galbūt, kai eisiu su kiviuku pasvaikščiot viena, taip pat kažkiek pafilmuosiu. Tai va, tokios ir dienos. Dabar noriu, turiu tokį tikslą išsiplauti visus indus. Iš sekcijos, nes nu, seniai tikrai ploviau ir labai kvaila, kai matosi netgi tos dulkės. Tai ne šiandien plausiu, bet ne taip paskiau. Šiandien gal plausiu arba rytoj, nes nežinau, kaip jausios. Nes visgi, kai padidėjęs spaudimas, nėra jau taip labai gerai. Truputį jautiesi blogai. Na, aš už ten nesiskundžiu, kad uoja man kaip bloga. Na, bet va, taip padidėjęs spaudimas ir aš vis tiek jau galiu kažką daryti, tai jau man čia yra labai gerai. Todėl noriu įsiplauti, sutvarkyti namus, kol vyro nebus. Nes man patogiau, kai viena tvarkausi. Niekas nesipainioja kojom. Tai va, tai žiūrėkit toliau vlogą, jeigu bus kas įdomaus, parodysiu. Jeigu jums patiks, bus labai gerai. O šiaip visada, žiūrėdami mano vlogus, nepamirškite paspausti patiktuko. Pakomentuokit, kad ir ką. Juk vis tiek kažkokių minčių kyla. Jeigu kyla net ir negeros mintis, gali taip pat komentuoti. Aš moku priimti kritiką. Tai va, tai, nu, va taip. Ir dabar aš išsijungiu, nes aš jau noriu valgyti, gert kavos, bet man negalima, nes dar tik tai bus kraujo tyrimas. Iki. Šiandien labai gražus saulės laukia, aš atėjau pasidėti ant suoliuko. Saulės šviečia, reikia nuo saulės akinių. Ir reikalų dar bus šiandien kitų. Bet vat norėjau pasižiūrėti, kad čia pasišildau ant saulės kaip driežas arba gyvatė.
Tik štai mūsų šeiminėlė atkeliavo į jaunimo parką. Čia dabar žiūrim daug naujovių daro. Čia bus pasižiūrėti galima, padarys tokia kaip ir arena, į kurią bus galima žiūrėti nuo soliukų, o ne atsėdus ant šlaito. Ir ten mūsų tą tiltą remontuoja, čia nesimatys, gali operatorius net nesusukti, nesimatys. Bet žinokit, daro viską, daro, Alisui daro, kad tik tai būtų geriau, patogiau, gražiau. Nu tai ko norėt, gal kas nežinot, Alitus labai bando pritraukti jaunų šeimų, nes visokių specialistų trūksta. Ir aišku, gyventojų kai padidėjęs vyresnio amžiaus gyventojų skaičius, o jauno amžiaus labai nėra. Tai vat nori Alitus neišnykti. Dabar eisime namučio, turbūt dar prasuksim kelis čia ratukus. Šį kartą nusprendėm vaikščio tik jaunimo parke, nes nežinau, nėra nei karšta, nei šalta, bet tiesiog kažkokia netokia savijauta, ar dar be to man truputį jaučiasi aukštas spaudimas. Tai va, bet jau nieko, šiandien kraują daviau, jau kraujas jau tyrimams paimtas ir liko tik tai sulaukti penktadienio ir sužinoti, kokios priežastys lemia mano spaudimo šokinėjimą. Sveiki visi, šiandien be operatoriaus įprastai nesėdžiu ant žemės, aš šį kartą sėdžiu ant žemės, nes telefoną laikau atrėmus ant staliuko į indą. Ir dėl to tai galiu nufilmuoti, o sėdėti reikia dėl to, kad jeigu sėsiu ant kėdės, būsiu per aukštai ir nesimatysiu. Žodžiu, nepasiruošus, bet išsiversiu. Pirmiausia, dabar pradėsime, truputį kitokia įžanga bus apie prekių išpakavimus. Tai pirmiausia tai, kad aš jau prekes išpakavau, todėl parodysiu tik tas, kurios neišpakuotos. Štai yra toksai, bet labai labai švelnus iš tikrųjų. Yra plaukų, ar turbanas jisai vadinamas, ar kaip, kuris įplauna galvą, užsidedi. Plaukit. Visgi žinot, užsidedi, čia užsukiai ir tada čia susegi. Žodžiu, toks geras daiktas vietoj rankšluosčio, nes aš visada naudoju rankšluostį ir jisai labai šlapės būna ir visam kūnui, ta prasme, nepatogu su vienu rankšluosčiu, kai galvai reikia kito. Ne rankšluosčio būtent, nes galvai mažo rankšluostuko reikia, o čia va būtent mažas rankšluostukas neapsuks visų plaukų, o šitas vat gali apsukti. Dar ką pirkau? Pirkau daug bambukinių šepetėlių. Jie yra labai geri. Aišku, juose laikosi daug bakterijų. Tai gera turėti namuose daug. Jie yra pagal spalvas, šereliai pagal spalvas, tai galima atskirti kieno kuris. Kitas dalykas, jų negalima dėti į drėgną kažkokį indą galiukų atgal, dėl to, kad supelis. Jau man tai buvo. Ir pavyzdžiui, jeigu svečiai atvažiuoja, neatsiveža dantų šepetėlio, tai galima pasiūlyti tokį bambukinį, kurį paskui gal paprasčiausiai išmesti, nes jie yra ekologiški, bet kaupia bakterijas, todėl ilgai su jais valytis, tuo pačiu valytis, kad net jeigu dar geras, geriau nereikia. O dabar išsijungiu ir parodysiu dar ką pirkau, tik čia bus jau kita kamera ir viskas suruošta, padaryta jau. Jau susitvarkiau. Čia yra mano staliukas, kai aš sėdžiu ant fotelio, kad pasidėčiau arbatą ar dar kažką panašaus, ar kavą. Ir štai nupirkau štai tokį tinklelį. Čia toks hipiškos stiliaus, nu atrodo kaip supinės. Ir čia galima susidėti tam tikrus daiktus, kaip ir po staliuku, bet tik tai, kad atrodys įdomiau. Tiesiog aš taip sugalvojau, čia niekas manęs nevertė. Man taip užėjo į galvą. Gal kvailai atrodo, bet man gerai patogu svarbu. Dar vienas daiktas yra šita lentynėlė. Čia yra raktų kabiklėlė. Susidėti šepečiai. Biškai nefokusuoja. Ir tam tikroms dar kitiems tam dalykams. Nes mes turėjom šitoje vietoje va tokią. Aš aišku jos neišmečiu, nes man abi dvi reikalingos. Tik tai aišku mums labai negerai, kad šita spindelė yra tamsesnė. Bet aš neradau pirkti tokios šviesumo kaip mūsų prieškambario
spinta komplektas, todėl nupirkau tokią tamsesnę. Ai, ir kas nežino, tai čia viskas yra pirkta, išeinu. Na kągi, tuo išpakavimu ir baigėsi vlogas. Ir ką dabar, tu tik tai pasimatysime kitame vloge. Tikiuosi, šitas vlogas nebus baisiai nuobodus, nors jis man pasirodė gerokai nuobodus. O gal jums kaip tik patinka tokie vlogai, todėl rašykite komentaruose, kas negerai, kas gerai, kaip tik, kaip yra, kas įdomiau, kas dar, įvairių dalykų. Rašykite, taip pat labai norėčiau, kad paspaustumėte patiktukus, taip pat prenumeruotumėte kanalą, jeigu dar nesate užsiprenumeravę. Žinoma, galite užeiti į Facebook'o grupę, Facebook'e vadinasi vlogerė Loreta Mažonė ir ten jūs priimsime. O dar galite paremti Contribee.com platformą. Viskas ten su ta platforma gerai. Tai va, o dabar, ate!